Skambinot jūs man ką tik. Aš ir skambinau, ir žinutę parašiau, ir į Facebook'ą žinutės rašiau, žodžiu, jūs trukdavo. Ai, dar neskaičiau žinučių, nes čia skambučiai vienas po kito eina, tai dar nespėjau. Supratau. Tai aš norėjau jūs tokio dalyko paklausti. Esu žurnalistė Dovilė Blonskaitė iš portalo Delfi, rašau apie marketingą ir prekių ženklus. Taip. Toj rubrikoje N360 ir atkreipiau dėmesį į jūsų, na, kaip Facebook'o partijos, Facebook'o puslapio tą logo nuotraukėlę, kuri na, iš akies traukta yra greito maisto restorano KFC, ne, tokia kaip nežinau kas, kopija, parodija ir panašiai. Tai aš norėjau jūsų pasteirauti motyvų pasirinkimo, ar čia bokštis, ar čia dėmesio atkreipti, ar čia jūs ketinate registruoti kažkokį tokį panašų tą logotipą. Ne, tai jūs sugalvojate, aišku, raidės ir viskas labai nu, jums ten atitinka, bet vis tiek kažkaip priėjote prie šitos idėjos. Nežinau, kiti sako, kad aš apskritai į Landsbergį panašus ir jį ten suvaidinau visai neblogai. Tai o kiti sako, kad va, matot logotipas į Kentucky Fried Chicken panašu. Tai žinokit, nežinau, nu, ką žinau. Bet o jums nepanašu, man tai atrodo, kad net ne tai, kad panašu, bet tiesiog pakeistas veidukas ir raidės. Veidukas? Veidukas, ne to senuko įkūrėjo, jums atsirado veidukas. Nu tai žiūrėkit, ten įkūrėjas, čia įkūrėjas, nu gal tuom ir asocijuojasi tada. Taip, bet aš tiesiog galvoju, ar jums čia kažkaip, nežinau, tos, kaip tos asociacijos kilo, vis tiek kažkaip priėjot prie šitos, ar pats labai mėgstat restoraną, ar jums labai pažįstamas atprekė ženklas ir tada galvojat, o kodėlgi ne? Aš žinokit, aš net nežinau, ar šitas restoranas yra Lietuvoje, greičiausiai yra, ne? O, net neteko būti, žinokit, jame. Kažkada prieš daug metų Jungtinėje karalystėje, kai studentas buvau, tai jame teko valgyti, bet tai čia buvo prieš kokią daugiau nei 20 metų. O dabar tai nežinau, nu tai čia jūs vertinkit, geras tas logotipas ar blogas, čia yra slapti kūrėjai šito viso reikalo, tai ką aš žinau, nu va, tai reiškia dėmesį atkreipiam, va paskambinot. Tai, ta prasme, geras kaip marketingo žingsnis, bet aš tiesiog dar paklausiau patentų biure, tai nėra prašymo registruoti tokį, vadinkim, logotipą, tai jūs suprantu, kad teisiškai jo nesat įforminę, čia labiau toksai tik tai Facebook'o socialiniam tinklam. Nu tai žinot, kaip sako, geras idėjas vagia. Jeigu kažkas užregistruos be mūsų, reiškia, buvo gera idėja. Nu, o visi ir taip žino, kad čia mūsų logotipas šitas. Bet čia šitas celofano yra logotipas, o ne partijos. Čia ir trys raidės CLF, matot, yra CLF. O partija, taigi ne taip vadinasi. Tai naudojamas tik tai prie Mes Lietuva, nes, pavyzdžiui, jūsų kituose profiliuose jo nemačiau. Tai bus, jo mato dar ir marškinėliai prekyboj bus, nes norinčių įsigyti marškinėlių labai daug atsirado. Tai va, tai darysim limituotą versiją, aš galvoju, išleisiu dar skaičių, nes nesusigalvojau turbūt, gal 124 vienetus išleisim limituotą versiją. Nu kiek tūkstančių tapinas iš Sorošo gavo, tai tiek marškinėlių mes pagaminsim. Tai berods 124 800 eurų berods to tapinas gavo ten iš Sorošo, aš tiksliai nepamenu, Vinskienė buvo postai idėjus. Nu tai va, dar tiek tų marškinėlių galėsit įsigyti, tai jeigu bus noro. Tai jūs turit galvoj, kad čia neturit kažkokių pagalbininkų, kūrybininkų, kurie jums šiek tiek... Žiūrėkit, aš partijoje turiu oficialių 2300 narių ir dar turbūt kokie 500 neoficialių, kurie nenori žmonės rodytis, viešintis, nes dar tai dėl tam tikrų užimamų pareigų, tai dėl dar kitų įvairiausių dalykų. Tai žinokit, komanda yra didelė ir čia tų idėjų, net mes Lietuva logotipo turim tris variantus, dabar sprendžiam, kuris bus. Tai va, tai žinokit, jau pajėgos didelės labai. O ar jūsų neįspėjo kas nors, kad galbūt gali turėti kažkokių teisinių problemų, jeigu KFC kreiptųsi, pavyzdžiui, nežinau, į kažkokią nors tarnybą, kuri ir neleistų, na, vadinkim taip, žaisti su savo logotipu? Nu, tai pasižiūrėsim, kaip tai veikia ir atrodo, nes dar nei viena didžioji korporacija nieko nėra padavusi į teismą. O įsivaizduokit, celofanas nugalėtų KFC ir pradėtų cepelinus reklamuoti, o ko ne Lietuvai reklama?
Supratau. Bet iš esmės, kas jums labiausiai patinka tam logotipe? Ar raudonas spalva, ar kad yra veidukas, ar kad kažkaip tai beveik atitinka raidės? Mes žinokit, man kaip patinka, kaip jūs sakot, veidukas, tai aš negaliu patikėti. O kaip tai pavadinti? Nu, veidukas, laibus veidukas. Tai va, žinot, kas labiausiai kaspinėlis man patinka. Bet jūs čia pokštą iš esmės darėt, tikėjotės, kad gali sukilti kažkoks dėmesys, ar iš karto pamatėt galimybę to vadinamojo merčo, kad gali būti tie marškinėliai, ir ar tie marškinėliai būtų prekyboje, ar tai būtų tiem jūsų partijos jau nariam? Tai partijos nariai tai gaus be eilės, o visi kiti galės nusipirkti už brangiai. Dabar tai čia tik tai taip, o iš esmės, nu ką, žinau, gražus kažkoks logotipas gavosi, tengi sėdėjo, suprantat, kad ranka nupiešti reikėjo visą šitą reikalą. Taip, ten ranka piešia, aš netikėjau, aš galvojau, jums ten teplę su Photoshop'u ir nupieš. Pasirodo, ne, reikėjo, ten buvo ką veikti, žinokit, nupiešti. Tai bet vis tiek tai vadinasi, kad tai nebuvo spontaniškas pasirinkimas, tai buvo apgalvotas ir net įdėta pastangų, ne tai, kad paveiksliukas iš interneto ar panašiai. Tai jūs vadinasi, nu, kažkaip nuosekliai tą darėte. Žinokit, nepamenu tos visos istorijos, viso šito reikalo, bet kažkaip tai spontaniškai, mesgi neturim tokių planų, žinot, kaip mūsų partijų tie valdovai, kai ten strategijos, komunikacijos, tipo vaikai piešia nezabūtkę, bet po to pasirodo kažkokia tai konservatorių partijos narė užpatentuoja ten nezabūtkę. Nu, žinot, aš apie tą gėlytę kalbu, kur būna sausio 13 visi jį pradėjo sektis ir nuspjovė į Lietuvos trispalvę. Tai žinokit, nėra čia tokių strategijų. Va, patiko gera idėja, kažkas pasiūlė, net nebeatsimenu, kad buvo privesta čia prie to Kentucky Fried Chicken. Tai taip ir gavosi, ir viskas, ir visai... Nu, žiūrėkit, skambino, reiškia, patiko, net veidukų vadinat. O šiaip dar be manęs esat sulaukę kažkokų atsilietimų? Ne, žinokit, jūs pirmoji galėsit įsirašyti istoriją. Bet turiu galvoj iš jūsų aplinkos, ar kad fainiai, ar kad geras humoro jausmas. Žinokit, net mašiną turim apklijavę tais lipdukais, buvo kelrodė buvo į partijos suvažiavimą. Tai, žodžiu, apie jokius tos teisinius dalykus net nesvarstėt, ar ne? Ne, turim kietus teisininkus, jeigu kas nors norės kažką įrodyti, tai mes įrodysim priešingai. Supratau, tai ką, ačiū jums labai, kad skyrėt laiko. Tai čia marketing, tai jūs dabar man, kadangi marketingo temom rašot, o aš tai baigęs telekomunikacijas, čia geras įėjimas buvo ar kaip? Nežinau, nu, bent jau šypsena kelintis, tai tikrai, o jeigu jau yra emocija, tai turbūt geras, ne? Supratau, reikia dabar pasižiūrėti, koks McDonald's logotipas. Gerai, sudie, sėkmės. Gerai, ačiū, iki. Nu va, atkreipėm dėmesį. Geras buvo. Marketingistai net įvertino. Man irgi patiko. Įdomu, daug reklamos gautume, jeigu KFC paduotų celofaną į teismą. Turbūt normaliai. O kažkada klausė, iš kur finansuos rinkiminę kampaniją? Va, prašau, viešumas lygioje vietoje.